Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Ryto espreso. 7:08, jau 8 minutės Lietuvoje. Dar kartą sveikinuosi su jumis, aš Tomas Loiba, mano kolega Aistė Čiučiurkaitė taip pat su manimi. Mes šįryt vedame laidą Ryto Espreso, kalbame daugiausia apie rinkimus, na tiesa kelios žinios buvo per žinias ir ne apie rinkimus. Baltarusijoje protestai sulaikyti 400, daugiau nei 400 žmonių. Taip, tarp jų daug žurnalistų. Na ir taip pat dar ir Alytuje pradeda šiandien tarnybą šauktiniai. Na tai linkėjimai jiems, kurie mūsų klauso. Taip pat kviečiu visus palikti savo klausimus ir pastebėjimus žinių radio programėlėje. Šiandien ryte, vat prieš kelias minutės, sulaukėme Rūtos žinutės, kuri mums rašo: labas rytas, ačiū už puikią programą, ačiū jums, kad klausot. Klausausi jūsų kas rytą, nepaisant laiko skirtumo, rašo Rūta iš Briuselio. Jei labai įdomu sužinoti, klausia, jei pakalbėtumėte ir apie balsavimą, aktyvumą, rezultatus didžiausioje 71-oje apygardoje skirtoje lietuviams užsienyje. Dėkoja Rūta, linkėjimai Rūta jums. Na, ačiū, ačiū Rūta už jūsų klausimą, kviečiam ir kitus rašyti. Beje, aš primenu, dabar turėjom mes kalbėti su Viktoru Uspaskichu, bet kažkodėl jis nekelia telefono ragelio, neaiški priežastis. Pabandysim laidos eigoje ir toliau tą daryti, bet dabar matau, kad Karolis, kolega Karolis greičiausiai skambina Viktorijai Čmilytei. Ir mėginam prisiskambinti ir vienam, ir kitam. Na, rinkiminė naktis, žinot. Rinkiminė naktis gal išbalansavo, bet pasižiūrėsim, kaipgi sekasi pasaulio lietuviams. Na, ir ten Aušinė Armonaitė, Laisvės partijos pirmininkė, yra pirmoje vietoje su 34.31% balsų. Antroje vietoje Dalia Asanavičiūtė, Tėvynės sąjungoje, Lietuvos krikščionys demokratai, Didžiosios Britanijos lietuvių pirmininkė buvusi, ar ne? Taip, bendruomenės bent jau iki visai neseniai buvo, taip, taip, iki paskeldama savo kandidatūrą su Tėvynės sąjunga. Tai ji antroje vietoje su beveik 26% balsų, ir Aušrinė, ir Dalia patenka į antrąjį turą. Pasaulio lietuviai balsuos dar kartą savo vienmandatėje. Trečioje vietoje lieka Linas Antanas Linkevičius, užsienio reikalų ministras, su Socialdemokratų darbo partija. Vakar girdėjau, kad Rima Urbonaitė, politologė, teigė, kad čia greičiausiai yra pasirinkimas dėl likti su darbo, su Socialdemokratų darbo partija, ir rezultatas, pasakios, tai parodė. Na, Aušrinė Armonaitė ir Dalia Asanavičiūtė kopė į antrą turą, jau surinkti duomenys iš visų diplomatinių atstovybių, iš viso 51 jų yra, na, ir taip pat aktyvumo kol kas aš nematau, bet eigoj pasakysiu, koks tas aktyvumas būtent pasaulio lietuvių apygardoj. Tomai. Na, ir mes jau prisiskambinom vienam iš rinkimuose dalyvavusių partijų lyderių, tai Gintautui Paluckui, Socialdemokratų partijos lyderiui. Labas rytas, pone Gintautai. Labas rytas. Labas rytas. Kaip jaučiatės po nakties? Turbūt neišsimiegojot. Mažai miegota, iš tiesų. Daug rūpesčių dėl antro turo. Bet jaučiamės, normaliai jaučiamės, kiek rinkėjai pasitikėjimo duoda, tiek turi, tiek su tuo turi dirbti ir daryti išvadas. Tai ar jaučiatės laimėjęs? Ne, laimėjęs mes tikrai nelaimėjom rinkimų, ir reikia pripažinti, jog lūkesčiai buvo šiek tiek didesni pirmo turo rezultatų laukime, bet panašu, kad yra priežasčių ir akivaizdu, jog darbo partija pasistėbė šiek tiek daugiau, nei galbūt mes įsivaizdavom, ir mūsų buvę bičiuliai socdarbiečiai. Taip pat keletą procentų suvalgė, nuėjo į neparlamentinių partijų. Gintų, tai jūs sako, darysit išvadas kažkokias, tai ką iki antro turo mėginsit padaryti? Ne, iki antro turo didelių išvadų nepadarysi, dabar pergrupuojam jėgas ir matyt tos centro kairiosios visos partijos yra suinteresuotos, kad kuo daugiau centro kairės kandidatų laimėtų antrus turus ir atsidurtų Seime. Tai iš esmės čia yra pagrindinis darbas, o visus apskritai rinkimų vertinimus ir priežastis ir kitus reikės daryti analizės ir žiūrėti, kur kas
kaip veikia, kaip žmonėms atrodė. Bet čia jau yra po rinkimų. Dabar antras turas svarbiausia. Kuriai partijai skirsit palaikymą antram ture? Mes apie tai dar nesam šnekėję, bet akivaizdu, jog centro kairės partijų kandidatai gali tikėtis mūsų palaikymą, mūsų skyrių ir mūsų kandidatų, kurie nepraėjo antrą turą. Ačiū Jums labai. Taip pat prisiskambinome šį rytį ir darbo partijos pirmininkui Viktorui Uspaskichui. Labas rytas, pone Viktorai. Labas rytas. Kaip jaučiatės visų pirma? Na, girdėjom, kad truputį sergat. Kokia Jūsų savijauta šį rytį? Neblogai likti. Kosiu, bet likti neblogai. Kosiu, o tikrinotės ar tikrinsitės dėl koronaviruso? Nu jo, gal vėliau. Nu, temperatūros nėra, tai sunku pasakyti, kas. Tiesiog gerklė, čia nieko daugiau gerklė. Pusantrą mėnesį laukia kalbėti pats sėda gerklė. Mhm. Pone Viktorai, štai ką tik kalbintas Gintautas Paluckas sakė, kad dalį balsų iš jų jūsų partija nugvelbė kelis procentus, pasakėjo, tai tikrai. Jūs irgi taip manot, kad perėmėt kelis procentus iš socialdemokratų? Oi, sunku pasakyti, kas iš ko perėmė, tai yra rinkimai apie tiksliai, tie skaičiai, tai kas iš ko tą natymą, niekas negali dabar pasakyti. Rinkėjas taip, nu, tai ir tiek. Vakar sakėte, kad nusivylėte savo vienmandatininkais, laikotės tos pačios nuomonės ir po šios nakties? Aš net nežinau, ką ten dabar, kas ten vyko, tie patys vyko, du ar trys, net nežinau. Taip, norėjusi, kad pasirodytų geriau. Bet vis tiek, turbūt, na, jums pačiam turbūt nėra iš principo blogai vertinamas tas pirmas turas, ar ne? Trečia vieta. Kaip... Tai aišku, kad gerai. Aišku, todėl, kad mes vis tiek... Nu, numeris vienas tarti parlamentinį partiją, mes tai vykdėm ir dabar veikia partijai kaupti jėgas kitiems rinkimams. Antram turui, galbūt taip galima sakyti, ar ne? Nu, antram turui ir šiaip kaupti jėgas, todėl kad, nu, pagal taip, kaip dėliojasi dabar, tai jeigu viskas gerai pasiseks konservatoriams ir liberalam, tai ten beveik jau yra ir dauguma, ten nieko nereikia, todėl greičiausiai reikimų pozicijai. Ir todėl reikia kaupti jėgas dabar. Gerai, tada apie tą kaupimą jėgų pakalbėkim. Kam jūs rodysit palaikymą, kuriai partijai antram turė? Nu, yra ten vien mandatė, kur asmeninis nauskaudas, matyt, ten grįžtai balsuosim prieš. Kur, pavyzdžiui? Kai kurių dalykų, nu, tikrai nesakysiu, tai negražu. Gerai. O visur kitur, nu, kad, kaip ir Gintautas sakė, kad, nu, reikės turbūt palaikyti, jeigu bus sutarta taip, dabar kol kas niekas nesitarė palaikyti centro kairėjai. O maža ką, gal ten kvies kiti, šiulis kažkokį tą kitas įgyvendinti mūsų darbo partijos programą. Nu, dar nežinau, reikia sunku pasakyti. Ačiū Jums labai, pane Viktorai, už pokalbį. Darbo partijos pirmininkas su mumis šį rytį kalbėjo. Viktoras Uspaskichas, linkim sveikatos ir geros dienos. Taip pat Viktorija Čmilytė Nilsen su mumis šį rytį, liberalų sąjūdžio pirmininkė. Labas rytas, pone Viktorija. Labas rytas. Na, kaip ir visų klausiau prieš tai, taip ir Jūsų paklausiu, kaip jaučiatės? Ar labai neišsimiegojot? Negojau mažai iš tikrųjų, bet normalu, tokia viena naktis per 4 metus. Tai jūs, ta buvot šešta partija, ar ne, kuri peržengė rinkimų tą kartelę 5%. Ar tikėjotės tokio rezultato? Na, žinoma, tikėjomės peržengti 5% kartelę. Ne, bet kad būsit paskutiniai iš tų peržengusių. Na, tikėjomės šiek tiek didesnį rezultatą daugia mandatėje, kita vertus. Esu patenkinta, kad tarp vienmandatininkų turime dabar dar tikrinu, bet berods 9 taip ir liko vienmandatininkai, kurie pateko į antrąjį turą. Tai tikrai yra neblogas rezultatas ir, na, tikrai turim nemažai darbo padaryti prieš antrąjį turą. Vėlgi apie tą darbą, kokį darbą jūs darysit, ką ketinat iki antrojo turo nuveikti, kaip sakė Gintautas Paluckas, kad nebėra čia ką daryti, reikia telkti jėgas ir tiek.
Na, žinot, kaip kampanija nesibaigė, baigėsi vienas etapas, antrasis nesibaigė ir jis yra be abejo labai svarbus, nes jis ir sudėlios būsimos galimos valdžios galutinius. Dabar mes matome tik tai kontūrus, o galutinė jau situacija, žinoma, sudėlios spalio 25 dienos rezultatai, tai tam ir dirbsime ir tam ruošimės. Viktorija, jūs jaučiatės pralaimėję Laisvės partijai, nes čia atrodo, kad konkurencija pagrindinė ir buvo tarp jūsų ir Laisvės partijos. Panašus rinkėjas galėtų būti, taip, ne? Irgi liberalas. O rinkėjai, žinoma, persidengia kažkiek, tai bet ne vien. Aš iš tikrųjų žiūriu galbūt šiek tiek kitaip. Šitą situaciją 2016 metais mes turėjome apie 115 tūkstančių žmonių, kurie balsavo už liberalią partiją. Dabar kartu su Laisvės partija, liberalų sąjūdis Laisvės partija, sulaukė apie 180 tūkstančių žmonių palaikymo. Tai yra tikrai labai geras signalas, kad būtent liberalių rinkėjų skaičius per tą laiką stipriai ūktelėjo ir, jie gali, būtent mūsų rinkėjai gali tikėti stipraus liberalių pažiūrų atstovavimo parlamente ir tai yra, manau, tikrai labai pozityvus dalykas. Ar galima manyti, kad jūs palaikymą būtent Laisvės partijai išreikšit? Šiuo momentu aš tikrai to vienareikšmiškai neteikčiau. Aš tai manyčiau, kad mes greičiausiai šioje kovoje, tose vienmandatėse, kur konservatoriai kovos su Laisvės partija, išliksime neutralus. Ko jūs tada nepadarėt, kad neaplenkėt Laisvės partijos šiame ture? Ką jie padarė, ko jūs nepadarėt? Sudėtinga dabar tai pasakyti vienareikšmiškai, bet galbūt... Gali būti, kad mes neįvertiname, manydami, kad mūsų visgi pakankamai rimti ir pagrindiniai konkurentai bus netgi konservatoriai. Mes šiek tiek likome pernelyg konservatyvus ir neįvertiname to poreikio pokyčių didesnių, kurį matyti ir buvo suformulavęs liberalus rinkėjas. Bet vėlgi aš pabrėšiu, kad mūsų rezultatas yra labai panašus į tą, kurį mes parodėm 2019 metais Europos parlamento rinkimuose, o visgi tuomet nebuvo tokios aštrios konkurencinės aplinkos, todėl aš šio rezultato nesėkme tikrai negalėčiau pavadinti, tiesiog jis nauja šiek tiek situacija brėžia tarp liberalių rinkėjų. Na, yra tas, paminėjot, kad liko truputėlį konservatyvesni, ar ne, negu Laisvės partija. Marija, tai, kaip tik rašo jūs, taip, mūsų, Marija, kaip tik mūsų klausytoja rašo, bet ką jūs turit konkrečiau omeny? Ar jūs turit omeny, kad galbūt labiau jums reikėjo kalbėti apie tas pačias kanapes, kaip kalbėjo daugiau Laisvės partija? Ne, aš nekanapės. Nes kažkokias idėjas gal galėtumėte įvardinti, nes kaip pasakyt, kad konservatyvios, tai čia kaip ir mažai ką pasako iš principo. Ne, aš turiu galvoję, kad santūresni savo stiliumi, aš tą turiu galvoję. Agitacijoje tai ne... pačioje, ar ne? Taip, aš kalbu ne apie turinį, nes dėl turinio aš neturiu nei mažiausio abejonio. Aš manau, kad dalykai, apie kuriuos mes kalbame ir tie dalykai, kuriuos mes rašome programoje, jie yra tikrai ir aktualūs rinkėjams ir liberalus ir šioje vietoje manau, kad viskas buvo teisingai padaryta. Bet yra, žinoma, ir formos dalykai, kurie taip pat yra labai svarbus ir šioje vietoje Laisvės partija buvo ryškesnė. Ačiū Jums, Viktorija Čmilytė Nilsen, Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdžio pirmininkė, kalbėjo su mumis ir dabar sveikiname su baltųjų pirštinių vadove Marija Šaraitė. Labą rytą, Marija. Labas rytas. Marija, vakar girdėjom ne vieną nusiskundimą apie pažeidimus rinkimų. Ką Jūs fiksavot? Tai mūsų stebėtojai aktyviai darbavosi, aplankė daugiau negu 1200 apylinkių visoje Lietuvoje ir kas trečioje apylinkėje fiksavo bent po vieną galimą pažeidimą. Kas taip, trečioje tai... bent po vieną, okei, okay, gerai. Taip, ir žinoma, daug piliečių kreipiasi ir daug piliečių kreipiasi tiek dėl politinės agitacijos draudimo laikotarpio pažeidimų, tiek dėl kažkokių kitų irgi nesklandumų ir galimų pažeidimų rinkimo apylinkėse, tiek ir nemažai skundų gavome ir kvietėme piliečius pranešti tie, kurie buvo savizoliacijoje, registravo su balsavimui ir jiems nepavyko prabalsuoti. Ką reiškia nemažai? Kiek čia tokių žmonių buvo?
bent jau virš 130 laiškų gavome ir dar šiandien visą dieną skaitysime juos ir žiūrėsime. Tai gavot laiškų tų, kurie nusiskundė tuo, kad negalėjo pabalsuoti, ar ne? Tai turbūt dar daugiau žmonių taip. Nesiskundė, kad negalėjo balsuoti, kurie yra saviizoliacijoje, ar yra taip, ar gali taip, taip. Būti? Žinoma, tikrai ne visus piliečius pasiekė tiek mūsų žinutės, ar tiek vyriausių rinkimų komisijos kvietimas ir raginimas pranešti apie save, tai tikrai gali būti dalis rinkėjų numoja ranką, jeigu bus mane ateina ir negaliu pabalsuoti ir liko nei balsavę, nei pranešę. Penktadienį kalbėjome su jumis apie balsų pirkimą, sakėt 5, 6, 10 eurų maždaug tiek yra tokia kaina Vilniaus rajone. Kaip šį kart buvo, kaip vakar buvo, ar buvo nusiskundimų dėl balsų pirkimo? Tikrai buvo labai mažai pranešimų, buvo vos apie 10 tokių atvejų, kur dauguma buvo visai nepagrįsti, labai abstraktus, kur net neturėjome tokias informacijas, kad perduotumėm policijai. Ir turbūt, kas džiugiausia, tai nebuvo įrodyta ne vienas atvejis, ar tie iš tikrųjų kokia kaina, ar 5, ar 10 eurų. Ir policija lyg nėra pradėjusi ikiteisminio tyrimo dėl būtent rinkėjo papirkimo atvejų. O kokias partijas užsimena? Ar tik tai pasako, kad perka kažkokius balsus, kažkokius kandidatus konkrečius girdėjot, ar čia irgi taip viskas vangiai? Šiuo metu tai yra šita informacija daugeliu atveju, bet mes jos kol kas nevedame statistikos, kol dar patys rinkimai žiūrime į pačius faktus ir nepriskiriame tų... Gerai, tada kitaip paklausiu, kuriuose vietuose Lietuvos dažniausiai bandoma pirkti tai balsus? Beveik visi atvejai buvo susijęs su Vilniaus regionu. Gerai, ačiū Marijai Šaratį, yra Baltųjų pirštinių vadovė, Tomai pratęs. Kestutis Girnius su mumis šyri taip pat, politologas, labas rytas, ponia Kestutė. Labas rytas. Kalbėjom ką tik apie balsavimą saviizoliacijoje, jūs, kiek žinau, irgi dabar esat saviizoliacijoje, neseniai grįžot iš Vokietijos, na tai ar jums pavyko balsuoti? Ne, aš dieną per vėlai bandžiau užsiregistruoti ir pasakė, kad jau šaukštai po pietų. Ojoj. Tai, na, pirmą kartą turbūt per daug metų nebalsavot, ar ne? Ne, taip, aš neseniai tik tai tapęs pilietis. Taip, atsiprašau. Pirmą kartą kai praleidau, bet ir negalėsiu balsuoti, nes gyvenu antame ture negalėsiu balsuoti, nes gyvenu antakalnį, nes jau viskas tenai irgi baigta. Taip, čia jau Ingrida Šimonytė su 61% balsų nušlavė kitus visus ir pirmam ture vien mandatę pasiėmė, tai irgi antakalnį negalėsite antram ture atiduoti savo balso. Gerai, tai tada pakalbėkime apie tai. Jūsų, nežinau, jausmas, vertinimas, kad tokie dalykai vyksta, nes ponia Šaraitė sakė, kad 130 laiškų gavo iš savizoliacijoje esančių žmonių, kurie skundėsi. Tai laiškų, kurie skundėsi, gal daugiau žmonių, jūs pats turbūt nesiskundėt laiško, turbūt nerašėt. Ne, nesiskundžiu, nes aš kaip skau, nelaikiu registravau, čia yra mano kaltė. Jūsų kaltė, tai jūs nekaltinat bendros sistemos, sakot, kad čia pats... Ne, aš tik stoviu, kad yra vis tiek, aš manau, kad nereikėtų per daug sureikinti. Tai svarbu, kad kiekvienas žmogus turėtų teisę balsuoti, bet taip nueiti, surasti ir, kaip sakant, žinai, kad gali žmogus sėdėti namie, tas žmogus paskambina, skambučių negirdi ir tuo ir viskas baigėsi. O pati dabar galbūt nekalbant apie balsavimą saviizoliaciją, bet greičiausiai prie to irgi prisidėjo taip pat prie pandeminės situacijos visos tas vangus aktyvumas, galima sakyti, ar ne? 47% balsavusių, kaip jūs vertinat tokią statistiką? Ne, tas yra žemas skaičius, aš manau, kad aiškiai pandemija prisidėjo, bet ir to buvo bjaurus orai. Ir tam, kad staigai eiti balsuoti kailyje ir žinai, kad gali būti labai ilgos eilės, nes kaip pavyzdžiui savaitės pradžioje, kai orai buvo geri, tai matėsi, kaip Lukiškio aikštė buvo ilgiausios eilės, tai įsivaizduoju, kad žmonės kovojo tikrai, jie neturi ypatingai brangaus kandidatų, tai jie gali kalvoti, kamgi man eiti laukan jau sušlapti ir laukti kokią valandą. Nes mes kalbėjom vakar su Aiste būtent, kad, na, aš sakiau irgi, kad, na, orai, galbūt dėl to toks prastas aktyvumas, bet man Aiste sakė, kad, na, ir kai geras oras būna, irgi kažkas blogai, panašaus, ar ne, tai... Bet iš principo geriau geras oras negu blogas bus. Savaime aišku, jeigu tu neturi kokį nors mėgstamo kandidato eiti sušlapti, yra mažiau malonu negu eiti ir saulėje stovėti. Ir gerėtis padėtimi. Tai čia aš manau, kad svarbus dalykas. Bet vis dėlto, kas man, kas yra įdomu, ir vis dėlto tie rezultatai, jau viskas aišku, jau pateko tik tai 6 partijos. Aš dabar bandžiau apskaičiuoti, net ir jei viską laimėtų kairieji, jie vis tiek nesurinktų 70 mandatų. Tai bus aiškiai
centro dešinės koalicija, kur turės aiškę daugumą, ir tada aiškiai tai irgi apsunkins reikalus prezidentui, nes dabar kaip pastaruoju metu, kai norėjo, jis galėjo vetuoti įstatymus, kurie buvo jam nepriimtini, puikiai žinodamas, kad nebus 71 balsus, kur jau vetuoti, nes dabar jau bus ta solidi dauguma, tai bus ir nežinau, kaip jis sugyvens su centro dešiniai, kiek centro dešiniai palaikys tą jo gerovės valstybę, bet jeigu būtų kiltų nesutarimai, tai prezidentui bus gerokai sunkiau savo valią primesti Seimui. Kaip manote, ponia Kestutė, ar centro dešinė bus palankesnė prezidentui ir prezidentas jiems negu kad buvo iki šiol? Aš sunku pasakyti, nes yra visiškai naujus aplinkybės. Anksčiau centro dešiniai buvo ryškiai mažuma. Prezidentas, aš manau, bandydamas pramušti savo programą, bendravo su tą politinę partiją, su tom politinėm partijom, kurios turėjo galę. Ir tai buvo valstiečių valdančioji koalicija. Dabar reikalas yra kitas, bet reikia prisiminti, kad ir Laisvės partija, ir Lietuvos ir liberalų sąjūdis iš dalies konservatoriai, jie normaliai pasisako prieš progresinius mokesčius, prieš įvairius kitus mokesčius, o gerovės valstybė negali būti kuriama iš geros valios, ji turi būti kuriama iš surinktų lėšų, tai nebus aišku, kad pasiseks prezidentui pravesti tokius pakeitimus mokesčių sistemui, kur leistų finansuoti tą dosnesnę valstybę, kur užtikrintų oresnį gyvenimą. Dabar paklausiu jūsų taip, pabaigai, ar buvo kas nustebino jūs šiuose rinkimuose, nes daug kas kalbėjo, kad Laisvės partija galbūt socialdemokratų darbo partijos iššūkmė. Taip, ar labiausiai kažkas nustebino, ar jūs panašių rezultatų galų galia ir tikėjote? Visiškai to netikėjo, mane labai nustebino, kad konservatoriai tiek daug surinko, nustebino, kad jie vėl užvaldė miestus, Kaunas ir Vilnius jų yra, aš to tikrai nesitikėjau. Tai ta prasme, aš nemaniau, kad Laisvės partija taip po visą laiką polsadori 4,5% gavo 9%, labai stiprus pasirodymas. Darbo partija pakilo iš niekur, jau praeitą kartą neįveikė 5% barjerą, dabar gavo 10, šiai kitomis aplinkybėmis Uspaskichas būtų galėjęs pritraukti daugiau balsų, nepateko Lietuvos Lenkų rinkimo akcijai, visada surinkdavo savo 5,2%, dabar nesurinko, turės tik tai 3 narius, kurie laimės vien mandatėse. Čia tikrai labai daug nelauktų dalykų. Ir dar pagaliau pasakant, kad net ir Paluckui nepasisekė atgaivinti socdemus. Jis turėjo rimtų vilčių, kad socdemai taps antroji, gal net ir pirmoji kairioji jėga. Tai taip nebuvo. Manot, Palucko kaip pirmininko pabaiga tai yra socialdemokratas? Aš nežinau, aš manau, kad jis tau turi galimybę antroji vietoj Utenos rinkimo apygardoje. Tenai Kaupinis turi apie 30%, kai kairiosios partijos turi kokie 50%, tai jis ko gero pateks. Bet jeigu jis nepateks vien mandatį, tai tada aiškiai jis turi pasitraukti. Bet ta prasme, kad čia bet manau, kad gali atsirasti spaudimas jį pašalinti, bet ko jį pakeis, jo labiau, kad apie atskalūnai darbo partiją dar prasčiau pasirodė, net ir Linkevičius tik trečioje vietoje patekti. Tai taip, kad nežinau, bet turbūt aš manau, kad jei jis nelaimės, jis turėtų pats susiprasti ir atsistatyti. Ačiū labai už pokalbį, apie rinkimų aktualijas kalbėjo Kęstutis Girnius, politologas. Toliau stebime rezultatus, na, čia buvo klausimas apie pasaulio lietuvių apygardą ir jos aktyvumą, tai aktyvumas išties viršė gerokai vidurkį visų rinkėjų, tai 69% tas aktyvumas pasaulio lietuvių apygardoje, kas yra ženkliai daugiau negu kad visos Lietuvos. Aušinė Armonaitė ir Dalia Asanavičiūtė kopė į antrą turą pasaulio lietuvių apygardoje. Tai yra įdomu ir toliau mes tęsim tą mūsų šio ryto apžvalgą. Iš tikrųjų, įdomu, kas bus toliau pasaulio lietuvių apygardoje, nes, kaip žinia, Dalia Asanavičiūtė yra
buvusi Jungtinės karalystės bendruomenės, lietuvių bendruomenės pirmininkė. Na, tai galbūt daug palaikymo iš ten, bet na, irgi nevienareikšmiškos ten tos nuomonės. Aušrinė Armonaitė taip pat pakankamai žinoma savo liberaliomis vertybėmis. Užsienio lietuviai pasirodo, kad tai pakankamai gerai vertina. Na, tai įdomu, kas vystys, kaip vystysis toliau. Ir labai smagu ir svarbu, kad lietuviai užsienyje taip aktyviai balsuoja ir kad jiems rūpi, kas Lietuvoje mūsų valdžioje. Galim to paprašyti palyginti Lino Kojalos. Taip. Linas Kojalas su mumis. Rytų Europos studijų centro direktorius. Taip, labas rytas, ponė Linai. Sveiki. Aktyvumas visų rinkėjų ir pasaulio lietuvių apygardos. Palyginkim, 69% pasaulio lietuvių ir 47% Lietuvoj. Jūsų nuomonė. Aišku, labai džiugu turbūt ir visi džiaugiasi, kai kuo daugiau rinkėjų ateina balsuoti, skaitant ir būtent tie, kurie gyvena užsienyje, juo labiau, kad jiems reikia pagrįsti tolesnį šios naujos apygardos tęstinumą, kad jie turėtų savo atstovo parlamente, reikia, kad tai būtų ir aktyvi apygarda, joje būtų balsuojama, tai matyti yra svarbu, žinant, kiek lietuvių gyvena užsienyje, bet aišku, galėtų galbūt ir dar daugiau registruotis ateityje ir galbūt pandeminis kontekstas čia nebuvo labiausiai palankė aplinkybė, bet nepaisant to, tie skaičiai tikrai turbūt yra geri. Vertinant rezultatus, štai nesiniai kalbėjome su Kestučiu Girniu, jis sakė, kad centro dešinės bus koalicija formuojama. Ką jūs manot? Turbūt sunku pasakyti, partijos dėrėsis ir lauks dar antro turo rezultatų, nes pusę iš esmės parlamento narių vis dar mes iki galo nežinome arba beveik pusės. Tai šiuo atveju dar turbūt galimybių yra įvairių, bet tos tendencijos ta prasme, kad dešiniųjų partijų rezultatai geri, yra turbūt pakankamai aiškios. Ir tai nieko nesiskiria turbūt nuo daugelio Europos šalių, kur mes matome irgi sviravimus tarp to, kas yra valdžioje ir opozicinių jėgų, nes išlaikyti anksčiau gytas pozicijas dažnai yra labai sudėtinga. Na, jūs dažnai, pane Linai, komentuojate tai, kas vyksta užsienyje ir su užsienio politika susijusius reikalus. Parlamento rinkimai Lietuvoje, tokie rezultatai mūsų tarptautiniai politikai, ką sako? Na, visų pirmiausia, turbūt sako, kad Lietuvoje nėra tų tendencijų, kurios pastebimos kai kuriuose kitose Europos šalyse, kai iškyla labai stiprios, dažnai kraštutinių ideologinių pažiūrų partijos. Lietuvoje to tarsi ir nematome ir tai turbūt yra gerai. Tai ta pakankamai lėta rinkiminė kampanija, kurioje gal nebuvo labai daug ryškių epizodų, turbūt gali būti vertintina kritikuotinai, bet tuo pačiu kaip ir teigiamas demokratijos funkcionavimo bruožas, nes iš esmės tai įrodo, kad šalies politinė situacija yra stabili ir visuomenė yra, na, iš esmės patenkinta to, kaip vystosi šalis, nereikalaudama jokių kraštutinių idėjų. Tai šiuo atveju aš manau, kad tai yra Lietuvai tik tai pliusas ir kad yra tam tikras sviravimas tarp centro kairės ir centro dešinės, arba bent jau potencialus sviravimas, jeigu ta naujoji koalicija bus šiek tiek kitokia negu dabar, tai tikrai nėra joks neigiamas bruožas. Užsienio reikalų ministras keisis, Linas Linkevičius, nepateko į parlamentą, nenubalsavo už jį, lygiai taip pat ir už partiją, kurią jis atstovavo. Didelis smūgis mūsų tarptautiniai politikai ir diplomatiniams santykiams. Aš manau, kad visko dar gali būti. Vyriausybės nariai yra nebūtinai partijų atstovai, tie, kurie yra parlamente. Tai daug kas priklausys nuo vyriausybės formavimo, bet aš nebejoju, kad Lietuvos tarptautinė politika, nepaisant to, kokia bus užsienio reikalų ministro, konkreti pavardė ar ministrės, esmingai nesikeis, bus išlaikyta ta pati trajektorija. Tik svarbiausia turbūt, kad visoms politinėms partijoms ir toms, kurios parlamente bus naujesnės ir tos, kurios jau turi daugiau darbo parlamente patirties, užsienio politika nebūtų tik tai dar viena tema, kuri dažnai atsiduria prioritetų sąraše. Aš norėčiau tiesiog tikėtis, kad užsienio politika bus labai svarbi, užsienio reikalų komitetas bus labai reikšmingas ir tos diskusijos, kurios yra susijusios ir su Europos ateitimi, ir su saugumo situacija, jos aprieps kiek įmanoma didesnį parlamentarų skaičių. Ačiū labai už pokalbį, su mumis Linas Kojala, šįryt kalbėjom apie rinkimų rezultatus, na taip pat ir turim Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų pirmininką Gabrielių Landsbergį, telefonu su mumis, labas rytas, ponė Gabrieliu. Labas rytas. Labą rytą. Gabrieliu, ar jūs jau leisit savo džiaugtis, nes vakar tai santūriai taip reagavote visus rezultatus? Taip, santūriai ir toliau reaguosime, dėl to, kad tik tai
Tik tai pusė maratono nubėgta, dar liko nemažas kelias priekyje. Nenori daryti tos klaidos kaip 2016 metais, ar ne? Anksti apsidžiaugus, laimėjus, pasijautus laimėtojais per anksti, gali būti paskui atvirkščios variantas. Na, mūsų rinkimų sistema tokia yra, kuri vis dėlto pirmas turas neapsprendžia iki galo laimėtojo, arba, sakykim, to, kuris turės, na, jau tikrą iniciatyvos teisę formuoti vyriausybę. Tai, man rodos, čia netiek daug laiko liko palaukti ir mes matysime tada jau tikrai vaizdą. O, na, vakar sakėte per spaudos konferenciją savo štabe, kad išlaikysit panašią poziciją, panašią, kad būsite už, o ne prieš, ir kad išlaikysit panašią retoriką, kaip ir per, na, agitaciją prieš pirmą rinkimų turą. Na, tai turbūt daug kas pastebėjo ir daug kas turbūt jums sakė, kad, na, mažai buvot pats matomas žiniasklaidos ir mažai kas jūs galėjo pakalbinti prieš rinkimus. Ar taip pat bus, ar pasikeis jūsų, na, galbūt bus lengviau galbūt jums prisiskambinti žurnalistams, negu buvo iki šiol? Aš tikrai mielai laukiu žurnalistų skambučių, jeigu jie norėtų skambinti man, bet pasirinkta turbūt strategija, sakyčiau, buvo tokia, na, įprasta vakarietiškose demokratijose, kuomet partijos programą pristato partijos sąrašo vedantis, kitaip tariant, tas, kuris greičiausiai pretenduotų tapti ir premjeru. Tai mūsų atveju, tai buvo Ingrida Šimonytė, kuri ir pristatinėjo programą tiek debatuose, tiek ir kitose svarbiose interviu, sakykime, arba susitikimuose su žiniasklaida ir visuomenė. Tai manau, kad ši tendencija tikrai tęsis, dėl to, kad mandatas, pirmojo kėlinio mandatas suteiktas Ingridai tikrai yra labai stiprus, tiek jos vienmandatėje apygardoje, tiek ir sąraše. Tai manau, kad čia klausimų nelieka. Kaip ir minėjau anksčiau, aišku, ir anksčiau stebino šiek tiek, na, premjero Skvernelio pasirinkimas nedalyvauti debatuose, nepristatyti programos, na, tuomet yra sunku rinkėjui palyginti, už ką ir prieš ką jisai balsuoja. Tai grįžtant tai jūsų ir pirmojo klausimo dalies, kampanija už. Jinai gali būti tikrai už tuomet, kai yra apie ką kalbėti, kai kuomet yra nekritikuojami oponentai, bet yra pristatomos savo stiprios pusės, ar tai būtų asmenybės, ar tai būtų programinės nuostatos. Aš tikiuosi, kad mūsų pagrindiniai konkurentai, su kuriais susitiksime, na, pasirinks galbūt šį kartą irgi taip pat pakalbėti apie save, ne tik tai apie konkurentus. Ir kalbant apie koaliciją, Kęstutis Girnius, sako, centro dešinės yra, ko gero, didžiausia tikimybė tokią koaliciją pamatyti. Ką kviesti? Na, vis dar grįžtų prie to, ką sakiau anksčiau. Kol kas tai yra tik tai pusė, pirmas kelinys, pusė rinkimų įvykę. Galutinis vaizdas, kaip atrodys Seimas, pamatysime po 2 savaičių. Mūsų pozicija lieka iš esmės panaši, kad, na, prie stalo gali sėti tikrai platus būrys politinių jėgų. Ir ko gero, ta tokia nuostata, principinė politinė nuostata, kad rinkėjai, nepaisant to, už kurią partiją jie balsavo pirmajame ture, jie nori būti atstovaujami. Ir tariant, tas labai griežtas pasidalinimas tarp kairės dešinės, opozicijos ar valdančiųjų, jisai nėra toksai sveikas, kai dalis visuomenės jaučiasi užrybyje, sakykime, arba už labai storo raudono brūkšnio. Tai man rodos, kad reikalinga naujai, besiformuojančiai naujai vyriausybei inkorporuoti, kitaip tariant, traukti platų spektrą idėjų. Tai gali būti ir darbo partija jūsų akiratyje? Galvokime taip, kad darbo partijos rinkėjas, jisai mato poreikį būti atstovaujamas. Ir aš manau, kad vyriausybė būsima, kuri būtų formuojama, jinai turėtų tai turėti galvoje. Ačiū jums. Ačiū labai, Gabrielius Landsbergis, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų pirmininkas, taip pat su mumis telefonu dabar Ramūnas Karbauskis, Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos pirmininkas. Labas rytas, ponė Ramūnai. Labas rytas. Rezultatų vertinimas, kaip visada, kiek prisimenam praėjusių rinkimų, jūs visada jautėtės laimėtojų. Ar šį kartą irgi taip pat? Aš tik galiu pasakyti, ką pasakė, kad tik mano kolega, konservatorių partijos pirmininkas, kad tai yra pirmas etapas ir iš tikrųjų dar visiškai nėra iki galo aišku, kas bus antram, bet tikrai įspūdingą sveikinu konservatorius su puikiu pasirodymu pirmam ture. Tiesiog antras turas, mes turim tikrai daug centro kairės partijos kandidatų antram ture, tai bus matyti. Bet kokiu atveju, praėjusį kartą mes irgi buvom antrie, tik tai aišku, skirtumas nebuvo toks spūdingas kaip dabar. Bet iš esmės visą gali pakeisti antras turas, tai žmonių valioje. Ir aš manau, kad
kad niekam dabar nereikia skubėti labai stipriai sudarinėti koalicijų, būtent dėl to, kad tikrai susiklosti skaičiai po turo, bet kokiu atveju jie bus tokie, kaip žmonės norės. Šitai vietoj mes labai nepergyvenam dėl to, tiesiog suprantam, kad centro kairė turi šansą, dar jinai turi šansą. Šnekėti, kad jinai neturi šansų, gali tik tai žmogus, kuris nemato skaičių ir nesupranta, kad antruose turuose truputį kitaip klostosi balsai. Bet vėlgi valia žmonių, jeigu žmonės balsuodami pradės savivaldybėse balsuoti ne už centro kairę, nesijungsti balsai, o kitos kitaip skirsis, gali būti ir kitaip. Tai čia viskas valioja žmonių. Pone Ramūnai, 2016-osius prisimenant, jūs jau šiek tiek užvažiavote ant šito klausimo, sakot, kad pasikeitė, iš esmės viskas ten persivertė ir tikrai jau konservatoriai džiaugiasi pergalę po jau pirmojo turo ir paskui jūs laimėjot. Kas per tas dvi savaitės pasikeitė? Ką jūs darėt kitaip? Nieko nedarėte? Niekas nepasikeitė. Jūs supraskit, kad dabar vat, ir šitoje situacijoje reiškia, yra visai tie partijų, kurias nepatako rinkimus. Jos visos praktiškai nėra dešinės partijos. Taip. Jų visų rinkėjas, jisai rinksis antram turė, jeigu dalyvaus rinkimuose, tikriausiai pagal logiką centro kairės kandidatą. Dabar žiūrint į rinkimo antrus turus, ten dominuoja konservatorius susidūrimas su kurios nors partijos, centro kairės partijos kandidatu. Tai iš principo, aš dabar neturiu po akim tų skaičių, kiek dešiniųjų vien antram turės susidurė, bet tokių apygardų nebus ypatingai daug. Labai daug apygardų, kuriuose susidurs centro kairė ir konservatoriai. Šiuo atveju konservatoriai centro kairės kandidatams yra patys geriausi priešininkai, nes labai skiriasi, ta prasme, jų vertybės ir rinkėjas labai aiškiai atskiria, kur yra kurios partijos. Jeigu susidurtų, pavyzdžiui, antram turė du centro kairės kandidatai, tai visiškai neįmanoma pasakyti, kaip rinksis rinkėjas. Na taip, persidengia rinkėjai. O kalbant apie Lenkų, Lietuvos Lenkų rinkimų akciją, Krikščioniškų šeimų sąjungą, ji nepateko į Seimą, na, daugia mandatėje. Vien mandatėse turi kelis mandatus. Jūsų dabartiniai koaliciniai partneriai, kaip vertina tokį rezultatą? Tai, kiek aš matau rezultatus, jiems pritrūko visai nedaug. Žiūrint į būsis rinkimus, tas sviravimas tai, kad buvo apie 5%, tiesiog matyt, kad nesumobilizavo savo rinkėjų arba dalį rinkėjų surinko kažkuri tai kitą partiją, kurie, nu, ta prasme, kitaip negalėjo būti. Kažkuriai tai pasitikė pritraukti dalį Lenkų kilmės Lietuvos piliečių balsų ir gavosi taip, kad neužteko. Ar tikėjotės tokios laisvės partijos sėkmės? Nu, su tokiais pasiūlymais tikrai buvo sunku tikėtis, kad Lietuvoje tiek daug yra žmonių, kurie norėtų, kad būtų įteisinta marihuana, bet tiesiog yra kaip yra, bet kokiu atveju nebus įteisinta, jeigu jie bus koalicijoje ir galės tą savo norą įgyvendinti. Tai šitai vietai žmonės pasirenka, aš sakau, dar man atrodo, kad nėra viskas aišku į galą, bet pirmas žingsnis, jeigu žiūrėti dabar balsų sumą šiuo momentu, jinai yra centro kairės ir dešiniųjų kol kas apylygė, jeigu žiūrėti partijas pagal jų dispoziciją politinėje arenoje. Bet vėlgi, kaip kas sudarinės koalicijas, jeigu kažkuri tai centro kairės partijų dabar, kurios pateko Seimą, jungsis prie koalicijos dešiniųjų, tai be abejonių tada turėtų ten persvara būti. Nes po antro turo jums šansų tada mažiau. Bet jūs tikitės vis tiek, kad antras turas dar gali pakeisti rezultatus ir iškelti visą pirmą vietą. Aš nesitikiu, aš tiesiog sakau, kaip būna. O ar bus šį kartą, taip aš negaliu pasakyti. Tiesiog paprasčiausiai mes ramiai žiūrim į tą situaciją. Suprantam, kad jeigu reiks dirbsim opozicijoje, mūsų tai niekiek nebaugina. Šnekant apie antrus turus, mums svarbiausia, ką mes žiūrėjom pirmam turė. Tai žiūrėjom, kiek mes turėsim antrų turų. Tai buvo svarbiausias dalykas, skaičiuojant potencialą galimybę. Taip, aš tikėjausi pats, kad galbūt šiek tiek mažesnis bus skirtumas pirmajam turė, bet jis yra tikrai didelis ir aišku, kad labai daug lems antrajam turė, kaip mūsų susidūrimai. Pavyzdžiui, jeigu aš neklystu, mes Kaune visuose tikriausiai apygardos, jeigu neklystu, susidūrimai. Negaliu dabar kol kas pasakyti, bet iš esmės jūs vertinat savo vienmandatininkus gerai ir laukiat antrame turė pasirodymo gerai. Taip, vienmandačių prasme taip, tai yra pakankamai gerai, nes matau, Šiauliuose, Panevėžyje, Klaipėdoje, Kaune, ta prasme daug kur mes esam antram turė ir atitinkamai kova ten bus iš tikrųjų
labai rimta. Ačiū. Ačiū labai už pokalbį. Ramūnas Karbauskis, Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos pirmininkas. Dar trumpai reakcijai klausytojų pranešimus apie prastą ryšį radio dažnio. Taip, nežinom, kelis kas čia yra. Komentarus, bet, na... Negalima pasakyti, kas tai yra. Pabandysim išsiaiškinti ir jeigu bus daugiau informacijos, pateiksim laidos eigoje. 7:55 Lietuvoje. Likit su Žinių radiju. Ryto espresso.